Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien 805 dieną apžvelgsim, tiksliau 805 ir praeitos savaitės įvykius. Nu, randuosi iš tikro savo statybiniam objekte, iš kurio uždirbam pinigus, kai sakoma, kad nesakytų vatnykai, kad uždirbam iš jų saukų, aukos nueina į frontą ir iš čia irgi pinigai iš tų mūsų darbų, kai matot, kad statybos vyksta, akivaizdžiai matosi, galima sakyt, radau porą minučių laisvų, puslanduką, gal daugiau laisvą, pabandysiu padaryti apžvalgą praeitos savaitės ir apžvelgsim, kas vyksta fronto linijoje šiandien. Tai pradėkime nuo to, kad dėkui pirmiausiai, kad prenumeruojat kanalą, kas paremėt per Contribui irgi labai dėkui, kas remia, aišku, nuoroda yra tenai apačioj, dėkui, kas spaudžiat likes, dėkui, kad dalinatės ir kartu prenumeruojat kanalą. Kas įvyko praeitą savaitę, tai pradėsime nuo to, kad situacija išlieka tai labai suintensyvėjusi šios kovos Avdyvkos limano kryptimi. Rusijos pajėgos bando intensyvų puolimą tose kryptise, kuriuose jiems sekasi, perkeldami papildomus rezervus iš kitų krypčių, pasinaudodami trumpą galimybę, kol į frontą atvyks vakarų karinė pagalba. Šiandien dienos dienai jau, kaip ir suprantu, karinė pagalba atvykus yra, dalis atvykus, nes kai kurie artileristai jau rašo žinutėse, kad šaudom be perstojo nuo pat ryto. Rusijos pajėgos bando pralaužti mūsų Ukrainos, tiksliau, partnerių pajėgų gynybą ir užimti kuo daugiau naujų teritorijų. Santykis praeitos savaitės, jeigu lyginant praeitą savaitę su prieš tai apžvelgta savaitė laikotarpiu, padėtis fronte pagrindinėmis kryptimis Donecko kryptyje per ataskaitinį laikotarpį priešas surinkė 252 puolamąsias operacijas, tai minus 14,5% mažiau, šiek tiek pajėgos silpsta. Bachmuto Novopokrovskos kryptimi 337 ir išaugo, atsiprašau, puolimus minus 14 Bachmuto Novopavlovskos kryptimi, 337 puolimai Avdyvkos ir Limano kryptimi, tai yra 19% išaugo, dauguma atakų buvo atremta. Zaporižės rajone tą skaitinį laikotarpį priešas surengė 19 atakų, tai yra minus 17%, Orechovas kryptimi atakos buvo visos atremtos, Charkovo Luhansko kryptyje per ataskaitinį laikotarpį priešas surengė 74 atakas, čia suaktyvėjo beveik 124%, visos atakos buvo atremtos. Chersono kryptyje per ataskaitinį laikotarpį priešas surengė 203 atakas, minus 50, tai reiškia, intensyvumas mažėja, visos atakos buvo atremtos. Kovinių susirėmimų raketų ir oro smūgių reaktyvinių salvinių sistemų paleidimų skaičius per ataskaitinį laikotarpį 659, minus 3,5%. Tai čia yra labai nedidelis sumažėjimas, praktiškai niekas nepasikeitė. Kovinių susirėmimų 58, tai yra minus 19, raketų smūgiai 419, minus 5% mažiau, oro smūgiai 611 plus 7%, reaktyvinių salvinių sistemų paleidimui Ukrainos regiono apšaudymo skaičius per ataskaitinį laikotarpį. Tai, sakyčiau, realiai oro atakos visi smūgiai yra be pakeitimų, galima sakyti. Tai nedidelis kintamasis plius minus iki 10%, tai reiškia, niekas čia nepasikeitė. Stabilumas yra iš Rusijos pusės. Per ataskaitinį laikotarpį apšaudyti šie regionai Donecko srityje 211 kartų, minus 7% Sumų srityje 180 plus 203 išaugo, Chersono srityje 119 plus 12%, Charkovo srityje 97 kartai 14% paaugo, Zaporižės srityje 509 kartus iš vis 1,72, Dniepropetrovsko srityje 41 kartas tai nukrito iki minus 22%, Černihovo srityje 47 plus 2%, bendras apšaudymų skaičius 816 paaugo 4,8%. Atsiskaitinių laikotarpių užpultų gyvenviečių infrastruktūros objektų skaičius 826, paaugo 5,49%, tai yra gyvenvietės, toliau 727 infrastruktūros objektai, nukrito jų apšaudymas 23%, Vilnių gyventojų skaičius per ataskaitinį laikotarpį 36 žuvėsi, tai yra per praeitą savaitę ir 168 sužeisti. Zaporožės regionas smūgių skaičius 2571, paaugo 6,8%, smūgių iš oro
6, tai nukrito iki 66%, bepiločių orlaivių 981 išaugo iki 41%, reaktyvinių savimonės sistemos 73% ir paaugo 73%, artilerijos apšaudimai 1504 nukrito 9%. Bendri priešo nuostoliai per ataskaitinį laikotarpį 8210 personalo, tai paaugo 3-4%, 92 tankai paaugo 61%, 162 transporto šarvuotos priemonės 63% nuostoliai paaugo, 14 automatinių šitų minosvaidžių, tai yra 40% augimas, reaktyvinių salvinių sistemų, atsiprašau, reaktyvinių salvinių sistemų 4, tai paaugo 33%, toliau 282 vienetai transporto priemonės, nukryto 10%, 31% specialiosios technikos ir 229 artilerijos sistemos, tai paaugo 9,5%. UAV numušta 119, praktiškai nukryto minus 20%. Ir 7 sparnuotos raketos nukryto 69%. Tai čia tokie priešo nuostoliai. Apibendrinimas. Ataskaitinį laikotarpį padėtis išlieka įtempta. Priešas suintensyvino puolamąsias operacijas Kupiansko Avdijivkos kryptimis. Dėl praėjusio ataskaitinio laikotarpio pabaigo pasiektų operatyvinių taktinių laimėjimų Avdijivkos kryptimi. Priešas iš dalies užėmė Semionovkos, Solojovkos, Novokalinovkos, Keramiko, Berdyč miestus, o Novopavlivkos kryptimi, Novomichailovkos miestą. Tuo pat metu Chersono kryptimi ukrainiečių pajėgos išvadavo Nestrigo salą ir atkūrė savo pozicijas Limano kryptimi ties Jampolovskos kaimo. Ten kilometro plasdarmo miuką padarė, labai netikėtai tokį padarė, bet rezultatas yra. Intensyvus mūšiai vyksta už Uražainą, Krasnogorovkoje, Novopavlivkos kryptimi. Kislivkoje Kupiansko kryptimi, Archangelsko Novo Aleksandrovkoje, Netailove, Pervomaiske, tai Avdijivkos kryptimi, Ivanovke, Česov-Jarė, Bachmuto kryptimi, Verbovoje, Orechovo kryptimi, Kislivkoje, Kupiansko kryptimi. Naktį iš balandžio 26-27 Ukrainos, atsiprašau, Rusijos pajėgos atakavo Ukrainos teritoriją 34 įvairiaus tipo raketomis, įskaitant 4 aerobalistinės raketas KH-M7M2 Kinžal. Balandžio mėnesį Rusijos pajėgos atakavo Ukrainos teritorijoje daugiau kaip 300 įvairių tipų raketų, beveik 300 bepiločių orlaivių kamikazių ir daugiau kaip 3200 kabo. Rusijos, galima sakyti, statytinė valdžia pradėjo aktyvę vietos gyventojų okupuotose teritorijose mobilizaciją, priverždami visus vyrus registruotis, o nuo lapkričio pirmos dienos planuoja įvesti elektroninius šaukimus. Tuo pat metu Rusijos pajėgos pradėjo aktyvų vietos gyventojų iškeldinimą Chersono srityje. Visų pirma, Rusijos pajėgos prievartą iškeldina Goloje pristane, Kochovka, Gladkovkos gyventojus. Kochovkos, Gladkovkos gyventojus. Įvairiais skaičiavimais nuo 24 metų vasario 24 dienos Rusijos pajėgos arba su jais susijusios įmonės pasisavino daugiau kaip 500 Ukrainos įmonių. Ukrainos pasienio rajonas jau Rusijos ir toliau vykdo raketų sprogdinimų terorą, kad įbauginti ir palaužti pasipriešinimo dvasia. Naujausiais GUR duomenimis Rusijos pajėgos virš užgrobtos Dniepro, atsiprašau, Zaporižės elektrinės branduolinio reaktoriaus naudoja dronus kamikazės, o nuo 23 metų vasaros dronų operatoriai treniruojas elektrinės teritoriją. Tai va, tokia praeitos savaitės apžvalga, jinai nieko blogo nežadanti, nieko gero, iš tikro didelio proveržio nėra, ką galima daryti iš tų skaičių. Matom, kad realiai priešas po biškį silpsta, atakos mažėja, reiškia, turi daryti savo reorganizaciją, tai ką ir daro, aišku, kalbos ėjo, kad 9 dieną čia bus puolimas gegužės, ruošiasi Charkovo sumų rajonus, regionus vėl pulti, pasižiūrėsim, nes prie sienos va, kai tik atsidarinėsiu žemėlapį, manau, nuo to ir pradėsim. Tai, sakykim, taip, atidarom.
Kaip ir minėjau. Taip, kaip tik atsidariau sumų su tiksliau Belvorodo ir Kursko kryptis, tai yra sumai apačioj ir Charkovo kryptis. Tai ką matome, būtent čia buvo sukaupta apie 70 tūkstančių karių, kiek rodo Sintas. Nuo 50 iki 70 buvo kalba, tai galima suprasti, kad tai tikrai, kaip ir minėjau, nu, puolimo negali būti, yra per maža grupiruotė, nebent bandyti atidaryti dar vieną frontą, kuris būtų beprasmis, nes kai kuriuose kryptyse jau jų jėgos senka ir jie turės bet kokią atveju tenai daryti mobilizaciją, ieškoti pastiprinimo. Tai aš laikausi tos nuomonės, kad greičiausiai vėl bus iš čia permesti žmonės atgal į fronto liniją ir judės į kažkurią vieną iš vietų kažkurių kaip pastiprinimas, kad atlaikytų numatytas užduotis, tiksliau vykdytų toliau savo užduotis, atsiprašau. Internetas nutrūko, tuoj paleisim. Tai vat tokia situacija, sakyčiau, vystosi būtent fronto linijoje, tai negaliu pasakyti, kad tai yra blogai, bet mūsų atžvilgiu, tai aš sakyčiau, kad labiau mum tenkinanti situacija yra. Tai vat kai matom Sinkivką, priešas šiek tiek paaktyvėjo, bando kaktomušą eiti tiesiai Kupiansko kryptimi. Toliau turime Kislyvką, apie kurią mes kalbam, čianai padidinsim žemėlapį. Kislyvką nuo Svatovos kelio į Kupianską. Čia priešas pajudėjęs yra į priekį ir bando išeiti ant Kupiansko kelio, reiškia va šitą atkarpėlę nori, nenori, kad galėtų užimti ir su būtent šitam kelyje, va nuo čia, nori išeiti, užimti kaip plazdarmą ir neleisti aprūpinti esančio šitoje kryptyje padalinių, be abejo, manau, kad ir ta Bajevkos kryptis nuo šito nukentėtų ir taip toliau, ir taip toliau. Tai dėl to kol kas lieka labai intensyvės šiandien įtempta situacija, būtent jeigu mes kalbame Kislyvkos kryptyje ir ta Bajevkos, toliau judam žemyn, tai mes turime Terni, Jampolivka, Torskė, tai kaip ir minėjau, čia kur mėlyna yra atkovotas plasdarmėlis ukrainiečių, pasinaudojo taktinę situaciją, staigiai smogė, be didelio pasipriešimo užėmė tokį plasdarmėlį. Terni kryptė išlieka intensyvi kryptis, aišku, rusų intensyvumas išlieka užduotis išeiti ant Čiornai juodasis žerebėts upelio užtvankų tinklo. Į va šitą vietą, į čia atstumti ukrainiečius ir ruoštis naujoms puolimo kryptims link Limano, toliau Jampilivka, bei atsiprašau, pamečiau Siverskas, va čia. Tai čia greičiausiai šita užduotis bus krypčiai nuo Bilgorodo iki Spirnės, bei per Veselio Rozdolivką besiveži puolantiems padaliniams. Kol kas didžiausios kovos vyksta ties Bilhorovka, bet ten situacija yra be pakitimų, viskas vyksta karjero ribose ir tiesiog vietiniai mūšiai, galima taip sakyti. Didžiausias intensyvumas, aišku, šitoje linijoje nieko nepasikeitė, čia Spirnės, Rozdylovkos, Vasiukivkos kryptyje. Didžiausias intensyvumas išlieka vis dėlto čia Sifjar kryptyje, ką mes matome, tai bandoma eiti per Kalinivką, Ivanivką apeinant ir mušantis galvą į sieną frontaliniu link čia Sifjaro. Aišku, čia situacija kol kas nepasikeitus, yra kokia dvi savaitės stabili situacija, tai sakau stabili tai, kad vis dėlto ukrainiečiai sugebėjo stabilizuoti situaciją šitoje fronto linijoje ir puikiai laiko gynybą, aišku, įsivaizduoju, kad ir išsekė yra rašistinės pajėgos, rašistų Rusijos pajėgos, todėl bando pritraukti naujų rezervų, plus čia buvo sunaikinta prieš savaitę dvi vadavietė, tai tas irgi turbūt įtakoja nemažai. Klišyjevka, Andrijevka, Kurdiumovka išlieka situacija be pakitimų. Toliau judam Avdijevkos kryptimi. Čia situacija yra, kaip ir minėjau, pajudėta buvo Keramikas, Archangelskas,
O čia Rėtinas užimtas ir bandoma judėti geležinkelis, va čia eina geležinkelis progres, geležinkeliu link Memrik bei išeiti į Pakrovską. Tikslas, aišku, šitos grupiruotės yra, kai visada išeiti pirmiausiai ant kelio, logistinio kelio, tai yra ukrainiečių logistinis kelias per Pakrovską, Mirgorodą į Konstantinovką, Slavianską, Druškivka. Druškivka, Kramatorskas ir ten viršui Slavianskas. Tai čia yra jų pagrindinė užduotis. Jeigu žiūrint dar atidžiau, šiek tiek kovos suaktyvėjo būtent New Yorko kryptimi, kaip ir sakau, kad tikslas yra pirmiausiai šitą kelią atkovoti, į ant jo išėjt, logiškai tada krenta gynyba Torsko, aišku, Toreską galima per viršų dar, bet šitas kelias irgi jau yra apšaudomas, tai sudėtinga būtų šitos grupiruotės ukrainiečių gynyba. Kai matom, bando vis dėlto eiti, daryti žnyplės, replės, kai sako lietuviai, ir taip apsupti šitą grupiruotę, bet kol kas sunku pasakyti, kuo čia viskas baigsis, nes vis dėlto, kada buvo šaudmenų badas, jie neišnaudoja pilnumoje situacijos. Aišku, šita Očeretino kryptis iš Avdyvkos išlieka aktyvi šiai dienai. Matysim turbūt kokio mėnesio bėgė, į ką tai išsirutulios, nes jau daug kas prognozuoja, kad jie išeina ne tik, kad taktinis pranašumas čia yra, bet jau gali būti ir strateginis pranašumas, išeiti strateginį gylį, bet sakau, čia kol kas sudėtinga būtų kažką stipriai komentuoti, nes aš aišku žinau, kad puikiai yra įrengtos gynybinės linijos šinai aukščiau, pats važiavęs buvau per kelias, pats mačiau, kaip jos įrenginėjamos, jos tikrai yra jau paruoštos, tai tikrai nemanau, kad išeis toliau būtent Konstantinovka, Pakrovsk kelio, tai tas greičiausiai nauja gynybinė linija, jeigu jie čia prasibrautų. Bet kol kas nėra taip paprasta ir kad tai tu viskas taip kaip per sviestą, kaip per ledą. Toliau pasididinam žemėlapį. Aktyvos kovos išlieka Krasnohorivkoj, va šitoj va vietoj. Čia vis dėlto bando vėlgi taip pat daryti šitą plasdarmiuką, užblokuoti ir neleisti ukrainiečiams judėti į priekį, bei Pirvomaisko kryptis, Netailovas, Karlyvkos kryptimi judėti, kaip ir sakau, šituo keliu. Bet čia kol kas situacija yra įšaldyta lygiai taip pat. Tai toliau yra ta vadino Morinkos kryptis, tai išėti Kurachovą, aišku, toliau Pakrovskas ir visa kita. Bet čia, sakau, situacija kol kas sustojasi, išlieka aktyvios kovos Novi Mikhailovkos kryptyje, čianai. Ir toliau mes judame link Staromajorsko, kurį vakar, kiek girdėjau, jau užėmė tipo rašys, tai pasižiūrėsim. Čia vyksta labai intensyvios kovos dėl šitos pozicijos, kaip sakant, dėl šitos gyvenvietės. Kai matom, čia buvo toks plasdarmukas, jie po biškį jį lygina. Ir čia greičiausiai šitą liniją išeis link Makarivkos, nuo Donecko, vat, bandys išlyginti šitą liniją. Aišku, jiems šitą liniją yra aktuali, nes čia buvo ukrainiečių gan neblogas plasdarmas padarytas ir jiems kaip ir buvo didelis galvos skausmas. Toliau mes turime Orechovos kryptį. Čianai situacija temta, tai būtent jeigu mes kalbam Orechovos kryptis šianais, tai situacija yra įtempta labai stipriai čianai, rabotiniai, bando vis dėlto išstumti ukrainiečius, bet kol kas be didelės pažangos. Ir toliau judam link mūsų plasdarmo kairio kranto. Čia situacija, galima sakyti, išlieka stabili, mūsų spartiečiai, galima taip pavadinti, 300 spartiečių laiko plasdarmą. Niekur jie nesitraukia, rašistams sudaro tikrai didelį galvos skausmą. Kai matom, čia plasdarmas nei didėja, nei mažėja, išlieka stabilus, čia kaip sako, laiko apie 60 karių tik tai visą plasdarmą, tai reiškia, dirba puikiai artilerija, aišku, išnaudoja dronus, taip pat puikiai plasdarmas laikosi Chersono kryptyje, bei, kai matom, vis dėlto išlieka plasdarmas Dniepre. Užimta sala, iš kurios galima bandyti daryti persimetimą į Golą Pristiną ir iš čia toliau judėti link Skadovsko. Tai va tokią mes situaciją turime būtent fronto linijoje. O dabar galima būtų iš tikro apžvelgti dar vieną įdomią situaciją. Tai yra, pasižiūrėjau neblogą filmuką, radau
apžvalgose, sakykime taip. Taip, kur čia būsų filmukas? Taip. Čia yra 58 brigados video filmukas. Aišku, man patiko tai, kad čia yra atkovota keletas pozicijų, bet kas man patiko, tai yra būtent taip, kaip jie dirbo, taktiškai dirbo. Aišku, galima panalizuoti, kai matom, dabar vyksta tankų mūšis, čia puikiai pasidarbavo ukrainiečių artilerija, tankai susprogdinti, ekipažai puikiai išnaudojo situaciją ukrainiečių, neleido prasiveržti, kai matot, čia yra judėjimas kolonoje ir realiai vyksta artilerinis apšaudymas. Kai matot, ką reiškia, kai pataiko artilerija. Klausimų daugiau turbūt nelieka ir garantuotas, jeigu pataikymas yra, garantuotas sunaikymas yra. Aišku, matom, kai čia dabar pozicijose rašistai bandys palikti savo pozicijas, vėlgi ta pati artilerija, kai matom, šliaužia į saugią teritoriją, prieš tai juos fiksavo ukrainiečių dronai, kai matom, paleido kasetinius šaudmenis ir puikiai jie atidirbo. Aišku, tikslas buvo užimti šitą vat fermą, tai atvažiavo su bušmasteriu, užėmė poziciją, kai matom, ir ukrainiečiai bando šturmuoti būtent fermą. Kas man nepatinka šitoj situacijai, kad jie daro labai rizikingą veiksmą, tai yra va dabar bando įeiti į pačią fermą, kai aš suprantu, kad ten prasmės eiti nebuvo, reikėjo atidaryti duris, pastatyti kulkosvaidį, kas būtų ugnies galę, panaudoti artileriją, ką jie paskui panaudos šiandien gale, kai matome, iš galo fermos artilerija atidirbs, bet iš priekio reikėjo atidaryti kulkosvaidį ir priešas būtų greitai šukytas. Kam rizikuoti eiti į vidų, jeigu ten priešas žinai, kad yra. Tai šitoje vietoje man trūksta tokio taktinio suderinimo elemento, sakyčiau, labiau toks chaosiškas, atvarėm, greitai užšokom, rangeriai prasisukom ir išėjom. Aišku, viskas gerai baigėsi, dabar granatą metą, kai matom, bet situacija tai nieko nekečia. Jeigu būtų kulkosvaidis, manau, būtų pataisęs 50 kulkosvaidis, būtų atidaręs ugnį ir būtų greitai išprašę visus šitos išeiti. Vat, kai matom, pirmieji pasiduoda rašistiniai žmogeliukai į nelaisvę, jų niekas nesušaudo, kaip jie mėgsta šaudyti ukrainiečius, priima juos gražiai ir viskas pristato į mainų fondą. Tai va, tokia situacija fronto linijoje. Norėčiau tada padėkoti vėlgi mano žiūrovams. Pasistengiau greitai padaryti ąžuolą, kadangi esu objekte, nėra kada čia daug laiko įdėti, operatyviai prasisukau, tai pirmas dalykas dėkui, kad stebit kanalą, spaudžiat like, prenumeruojat, bei remiat kanalą per Contribee platformą. Iki sekančio!